Labas rytas, laba diena, labas vakaras. Antradienis, šiandien matematikos konsultacija, todėl važiuosime į Vilnių. Nakvosime Vilniuje, mokysimės, ruošimės matematikos egzaminui, nes rytoj egzaminas, todėl bus ką veikti šiandien, nežinau kokia bus diena. Didžiąją dalį laiko skirsime mokslams, todėl iš karto atsiprašau, bet taip jau yra. O šiaip, bandykime kažką nufilmuoti, bandykime būti laimingi, šypsokime daugiau ir pamirškime visus blogus dalykus. Bent jau 10 minučių, ne? Čia būna kartais ir manim įdomu, kaip Aivaras pasidaro plaukus ar kažkas panašaus. Todėl jis pirma, reikia galvo įsiplauti dabar. Tada pasiėmė rankšlastį ir grinai tiesiog išsidžiavini galvos rankšlašį. Tada kai matote plaukai tokie kaip ir dar šiek tiek šlapi, bet jau nebe tokie šlapi. Tada su felu paimat ir maždaug susiformuoja taip, norite daryti plaukus. Nes tai pagrindė yra, žinokit, pagrindas to viso dalyko, fenas. Ir šiek tiek drėgni plaukai, nes tada labai gerai susiformuoja viskas ir paskui belieka tik tai želės šlapi. Tada, prieš dėdami su želė ar kažką tik atdedatės. Užsidėkite maikę, nes žinokite, bus problemų paskui. Tada pasiėmė dalyką, kurį patys naudojate, aš naudoju būtent šį kremo slash želę, nežinau, tiek kaip vadinasi jo kremas. Tada paėmat kažkiek, daug labai neimkite, dėl to, kad geriau visą laiką prisidėti, negu prisimti daug ir paskui tepsim plaukų, nes paskui bus labai blogai, nes jos taip lengvai neišims, tada reikės galvą plauti ir panašiai. Todėl geriau mažiau ir po to pridėjinėti, negu iš karto tiek daug, taip žiū. Na, žinote, kaip būna. O tada tiesiog formuoja taip, kaip norit formuoti. Aš pagrindą darau visą laiką taip. Paskui per dieną, žinoma, susigūlė viskas, pasidaro kažkaip ten, kartais gerai atrodo, kartais ne, ta prasme, kartais net formuojantis plaukus, atrodo taip gražiai, lengvai viską darai, taip pat viskas liuks ir bam, plaukų forma gaunasi bloga. Ir tada dažniausiai suprantu, kad diena nebus tokia sėkminga, bent jau iš mano pusės. Nes kartais plaukai, ta prasme, va, opa, gerai pasidaro iš karto per porą sekundžių, kaip ir dabar, visio, pasidariau, ramu. O kartais būna žaidi su tais plaukais ir niekaip neišeina. Aišku, į lievą želė dar galite pastepi želė, biškį pabūjo dar čia ir spray, biškį užpūst, tada tikrai užfiksuosite savo plaukus. Su šito kremu žiauri gerai dėl to, kad tu pasitepi, dabar plaukai stovi ir, pavyzdžiui, tik tai biškį sukrenta ar kažką. Vandeniu pašlapinį, opa, ir vėl tvarkoj. Dabar reikia susikrauti su daiktus, nes kadangi važiuosime į Vilnių greitai, tai reikia susirinkti su daiktus. Taip ir viską pasiėmiau, lyg ir. Svarbiausia nieko neužmiršti, nieko nepalikti. Zafinį pasiėmiau, kombo pasiėmiau su pakrovėju su viskuo, tai ramu. Gal rūbų ar kažkokių tokių dalykų, tai tikrai problemas nėra, nes į egzaminą galima nueiti tokiais rūbais. Herkutis vėl sėdi tenai, atsimenu, tai kalbėjau, tai va. Taip pačiai vietai visą laiką, kiekvieną mielą dieną. Vienas dalykas, kuris tiesiog toks liūdnas bišiuko, tai jau praėjo kiek 2 savaites, jei neklystu. Nežinau, ar tiksliai 2, bet rantuko nėra, kaip žinote, jau nebėra. Ta prasme, vis dar atsikeli kiekvieną dieną, taip, o ką grantai pudot valgyti šiandien, toksai va, grinai galvoji. Ir taip sakai va, reikės eit pas grantuką, vandenį jam pakeisti ir panašiai, tai bam, jogi net nebėra. Tada toksai fuck. Vienas dalykas, kuris yra blogas, kad subas labai skraido. Sakė, reikia pastatyti į poziciją, kurią nori. Ir va čia va įsuk tokius kaip kampuočius, kad laikytų tiesiog ir visi, ar bus viskas tvarkoti. Mėgstynis, triukė, batai atsargiai, ta prasme, pas mane beveik gyvenimas, tai mašinai vyksta mano pačiai. Ai, va taip mašinas ir naudoji. Visiems tiklams, kurie yra reikalingi, ne tik šiaip su. Gal reikia kažkam Hair Tricks Lietuva lipduko, dar sveikas naujas visas. Jei kažkam reikia susiraskit paduos, nežinoma, kai būsi su mašina. Ne, murziuka, nespėjai. Jau išvažiuoju, teks pabūt lauke. Sorry, nepyk. Ką dabar padaryti reikia? Tu nuvaryti užsipilti kūrą. Tada važiuoti į Vilnių. Atvažiavome į baraką, viskas gerai, čia daiktas, sakau, sikrausim, viskas normaliai, čia sulčių iš Lidlo pasiėmė. Tik įeinu vidų ir taip, mintis, Aivarai, nepasiėmė rankšlašę ir taksai, taip žiauru, ta prasme, kaip aš turiu taip raustis, kai aš rankšlašę neturiu, praeitą kartą irgi neturėjom rankšlašę, bet dar buvo toks mažiukas, vienas rankšlašis, kurio mums užteko tą kartą, tada varvežėm į namo išprauti dėl to, kad jisai labai ilgą laiką buvo pas mus. Ir dabar jokio rankšlašio nėra. Turime dar 40 minučių iki konsultacijos, todėl ką galima nuveikti, bišiuką pradėti jau žiūrėtis, tai ką reiks mokytis matematikai. Laukia tikrai daug darbo, bet šiandien turėsime padirbėti nevaikiškai dėl to, kad reikia išlaikyti normalią egzaminą, todėl bišiuką epizodas šiandien taip nukentės ir toks gausis biški prastesnis, bet kas jau mane ties to suprantat. Pasakė, kiek nešimės balų į egzaminą. Tai aš nešęs 3,5 balų į egzaminą. Ir man beliko gauti 1,5 balų iš viso, kad išlaikyti, todėl jau jaučiuosi visai neblogai. Tarsime, jaučiu, kad viskas bus gerai. Tu atleidžiasi
Net nematau kur tik tai. Čia kažkokį VR ar kažką čia atidarė, kiek matau. Tai reikės kada ateit. Laiko daug nėra, kad karpyčių dėčių gražius atskiras reklamas. Todėl padarysime labai paprastai, paimsime ir tiesiog skrinšotus iš visų komentarų sukelsime maždaug kur kas prašė reklamų, todėl prašom. Man tiesiog nesunku tai daryti ir jei norėjote, prašau, tai va draugai. A taip, šiandieną baigta, ačiū kad žiūrėjote, susitiksime rytoj su kitu epizodu, su kitais nuotykiais. Epizodas gavosi dar visai neblogas šiaip manyčiau. Toksai tipinis Aivaro 18 metų, todėl dar viskas labai gerai. Kaip tai 5 valandos, laiko tikrai pakankamai, 9 valandą egzaminas rytoj ryte, bet tai bus rytoj visą epizodę, todėl draugai. Virstam super sajanais, ne, ir varame pasimokyti, po to parašyti ir išlaikyti egzaminą. Svarbiausia yra pasimokyti ir nusiteikti, kad išlaikysime, ir tada tikrai taip ir bus. Nes jei jis laiko galvosite, kad bus kažkas blogai, taip ir bus. O jei stengsitės galvoti, kad viskas bus gerai, ir dažnosite, kad įdėjote darbą, kad tai gyveninti, tada bus viskas tikrai gerai. Nu bent jau, kiekimės, ne. Tai va, draugai, mylim visus, iki. Yeah. Gyvenimas yra gražus. Jis tikrai yra toks. Ta prasme, tokia yra šita frazė, negaliu. Šiaip galvojau vieną dalyką tokį, kad reiktų pradėti kažką rimčiau su šita frazė rutuliuoti, ta prasme, atributika ir taip toliau. Ir vieną dieną, manyčiau, reiktų padaryti turą pavadinimo gyvenimas yra gražus, jis tikrai yra toks. Frazė, kuri pakeitė mano gyvenimą. Idėja gal ir nebloga. Iki, draugai.